Pagaliau įgyvendinau savo idėją, kuomet būtų galima Lietuvoje atsiskaityti žingsniais. Šiandien visiems 8:30 ryto buvo išsiųsta žinutė, kad jeigu jūs su Walk 15 programėle surinksite 10 tūkstančių žingsnių, tai šiandien jūs galėsite už žingsnius gauti salotų. Ir tai padaryti visiškai nemokamai. Iš tikrųjų, tai kolega pasakė jau ryte, kai atvažiavau į darbą, tai jau buvo šiek tiek per vėlu, tai po ofisą teko pasivaikščioti, su kava vaikštoti, prasukti ratus kelis. Tai šiandien su kolegom atėjom į Fresh Post salotų ir atėję pamatėm, kad atsiskaityti galima žingsniais su programėle Walk 15. Aš, reiškia, atėjau į darbą, sužinojau, kad kolegos visi planuoja čia išeiti pasivaikščioti ir taip toliau. Vien sužinojau apie tokią akciją, visi būsim truputėlį sveikesni, gražesni ir valgysim sveikiau. Pasirinkome maršrutus, kadangi mūsų darbo vieta yra ganėtinai irgi erdvi, tai ten irgi privaikščiojom. Tikiuosi, kad ateityje čia bus ganėtinai valiuta ir bus galima sveikai gyventi, sveikai valgyti. Sužinojau iš pat ryto, atėjo žinutę iš programėlės ir tam pačiam feisbuke, tik atėjus ryte į darbą, atsidariau telefoną ir žiūriu, valio, puikiai žinia, ir aš jau buvau surinkus ryte 10 tūkstančių žingsnių, tai praktiškai pusryčiaut galėjau eiti salotomis. Galbūt šiai dienai vilniečiai, gal ateity ne tik vilniečiai, gyventų sveikiau, valgytų skaniai, nes kartais būna labai sunku suderinti tą skonį ir sveikumą, bet aš manau, kad man pagimdžius Fresh Postą, šitas labai puikiai susijungia. Naujos programėlės paleidimui, įvedimui į rinką, manau, kad tikrai pasirinkti labai geri kanalai. Va tokiu būdu, kad na, salotas, tarkim, ir puikius pietus gauti, tai tikrai pirmas kartas.